aš esu Evelina, Interjeros LT kūrėja ir interjero dizainerė. Jūs matote 30 dienų iššūkį, kurio metu kiekvieną dieną, visą kovo mėnesį, aš įkelsiu po vieną jūsų užduotą klausimą ir jį trumpai glaustai atsakysiu. Klausimas būtų toks. Su draugu diskutuojam apie namus ir jų dydžius, todėl noriu jūsų pasiteirauti. Kokio dydžio namai jums atrodo optimaliausi? Aš manau, kad jeigu tai tokį kokį konkretų skaičių pasirinkti, tai apie 120 kvadratinių metrų keturių asmenų šeimai, manau, yra pats tas. Aišku, prisideda dar visokios papildomos patalpos, kaip garažas, jeigu jums reikia, katilinė, gal dar kažkokios patalpos, kurių jums reikia, nežinau, na, tokios pagalbinės, o jau tokios gyvenamosios, kur yra gyvenamieji kambariai, tos daugiausiai naudojamos patalpos, tai aš manau, apie 120 tikrai yra sočiai. Aš, pavyzdžiui, nemėgstu didelių erdvių ir man, nežinau, man nėra tokio poreikio dideliai erdviai, kur netgi jeigu aš gaunu projektą ir tenais yra labai didelė, tarkim, mėgamo erdvė, aš tiesiog su savim kovoju, nes man norisi tą erdvę kuo labiau išnaudoti. Ir reikia suprasti, kad yra žmonių su kitokiais poreikiais. Tarkim, man patinka mažesnės patalpos ir kai yra viskas vietoj, po ranka ir panašiai. Kitam žmogui labai patinka didelės erdvės, laisvės jausmas, judėti, tiesiog akim aprėpti daugiau ir panašiai. Tai čia labai priklauso dar ir nuo jūsų poreikio, nuo jūsų gyvenimo būdo ir nuo jūsų kišenės, nes automatiškai kuo didesnės patalpas turėsite, tuo brangiau jas bus prižiūrėti. Jeigu klaustumėt apie, tarkim, tos 80 kvadratinių metrų namus, tai aš manau, kad tai yra tikrai per mažai. Tokio buto, tokio dydžio yra netgi butai, tai nežinau, man atrodo, kad jeigu jau turite namą, tai jisai turėtų būti šiek tiek didesnis. Natūraliai vien pagalbinių patalpų turėtų būti daugiau, nes bute galbūt tiesiog tiek neišeina padaryti, o jau name kažkaip norisi patogiai gyventi. Bet vėlgi, labai priklauso nuo to, ar jūs turite daug daiktų, ar esate daiktų kaupikas, ar kaip tik ne. Kai kuriems 80 kvadratinių metrų keturių asmenų šeimai irgi pilnai užtenka. Tai čia žiūrėkite savo poreikius, tai tik tais tiek. Jeigu ir jūs norite užduoti man klausimą, galite tai daryti Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e, kur jums patogiau. Aišku, prieš tai pasižiūrėkite, ar jūsų klausimas nėra atsakytas, galbūt kažkas kitas paklausė, galbūt yra praėjusiuose video, tai peržiūrėkite. Ir klausimus aš atsirinksiu pagal tai, kas yra aktualiau daugumai ir tai nėra asmeninės interjero konsultacijos. Tai turėkite tai omenyje.